Avinas. Diena jūsų ženklui bus sėkminga, seksis daugelis pradėtų ir dar nebaigtų, ir dar tik būsimų darbų, jei tik nepradėsite tingėti. Metas palankus norintiems praplėsti savo akiratį ir pagaliau užsiimti tuo, apie ką ilgai svajojote. Jautis. Diena kupina įtampos, tačiau ir darbinga, aktyvi, kuomet palanku rodyti iniciatyvą. Palanku pakovoti už tiesą, apginti savo principus, padėti silpnesniems, vargstantiems. Dvyniai. Diena kupina malonių įvykių ir sutapimų. Jūsų norai ir lūkesčiai išsipildys be menkiausių pastangų. Jūs puikiai atrodote, todėl sulauksite didelio priešingos lyties atstovų dėmesio. Būkite atsargesni su naujomis pažintimis, rizikuojate sutikti ne tą žmogų. Vėžys. Diena kupina netikėtumų, tiek malonių, tiek ir nelabai, bet kuriuo atveju iš anksto suplanuotų reikalų veikiausiai nepavyks sutvarkyti. Liūtas. Diena labai gera, ką nors planuoti, būtina kontroliuoti mintis, jos lengvai įsikūnija mėnesio laikotarpiu. Tai, ką galvojate šią dieną, turi tendenciją plėstis, augti, įsikūnyti net be jūsų pastangų, dėl to pasistengite mąstyti, planuoti tai, kas nušvies jums visą ateinantį mėnesį. Mergelė. Diena nebloga, galėsite ne tik produktyviai dirbti, bet ir spėsite pasirūpinti savimi. Būsite žavūs, kūrybingi, kupini jėgų, lydės sėkmė meilėje, aplinkinių palaikymas, simpatijos. Svarstyklės. Diena nebloga labdaringai, nesavanaudiškai veiklai. Tikėtinas ypatingas kūrybinis įkvėpimas. Norėsis tylos, ramybės, todėl neilgai ištversite triukšmingą draugiją. Skorpionas. Diena nebloga, jei jūsų veikla susijusi su rizika. Kovokite už savo interesus ir ne tik veikloje, dabar realu gauti norimą darbą, paaukštinimą. Neatsisakykite kvietimų į svečius, į įvairius susitikimus, galima reikšminga, lemtinga pažintis. Šaulys. Diena nebloga, jei norite paukoti pinigų ar daiktų vargstantiems. Šiandien vertėtų susitaikyti su tuo, kas neišvengiama. Vakare jums pavyks pasidžiaugti įdomiai praėjusią dieną. Ožiaragis. Diena nebloga, jei norite spręsti įsisenėjusias problemas. Būsite išradingi ir išvalgus. Rasite ne vieną išeitį, kaip užlopyti biudžeto spragas, papildomai užsidirbti. Idėjos stebins ne tik artimuosius, bet ir draugus, kolegas. Vandenis. Diena nebus ypatingai puiki, galite jausti sunkiai paaiškinamą nerimą, bejėgiškumą. Venkite triukšmingų susibūrimų, susilaikykite nuo ydingų pagundų. Nuo kitų valios priklausančiuose reikaluose tikėtinos kliūtys. Žuvys. Diena nebus labai maloni, nes turėsite dėl ko jaudintis. Nepulkite į paniką, jei išgirsite griežtus klientų reikalavimus ar vadovo pastabas, kai tik turėsite galimybę tobulėti ir ištaisyti klaidas. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.